Čia mes. Ir čia 12 dienų pėsčiomis įveikiant virš 226 km palei Atlanto vandenyno skalaujamą Portugalijos pakrantę. Dar kitaip žinoma kaip Fisherman's Trail. Kelionę pradėjom besirengiant kelnes nuo lietaus prie greitkelio žiedo ir savo žygio startą pažymėjom 2 sidriukų cheers. Gerą kelionę. Už gerą pradžią. Tada dar nežinojom, kad pirmąją dieną mūsų vos nenuplaus banga. Taip pat nežinojom ir dar keletos faktų. Tai, kad per klaidą nusipirkom dujų balionėlį be sriegio ir likom be savo užpilamų makaronų, ir kad ateinančias 4 dienas mus ištikimai lydės lietus ir stiprus erzinantis vėjas. Kokie įspūdžiai šiandienos? Jau šlapia, vienu momentu buvo labai didelis vėjas. Bet ten turbūt tiesiog buvo lietutis, kurį tave labai skaudžiai paduoda. Jo. Vis dėlto, nors mūsų kelionė lydėjo pastoviai įjungtas plaukų džiovintuvas, faktas, kad pastoviausias dalykas gyvenime yra nepastovumas, mums pasiteisino. Juk blogi dalykai visai kaip ir geri nelinkia užsitęsti. Tad lygiai taip pat, kaip pavyko vėliau iškeisti dujas į mums tinkančias kempinge, šaltą lietų keitė saulė ir atrodė, kad dabar jau viskas bus lengviau. Tikėjomės lietaus ir dar nelijo, tai čia yra wow. Mes ant tiek negatyviai buvom nusteikusios ir va, saulė šviečia. Wow! Ir tikrai, atrodė, kad kilometrai po truputį pradėjo tirpti, kūnas sustiprėjo, arba čia tie magnio papildai padarė savo, o mes džiaugiamės, kad po lietingų dienų ir vėjuotų naktų pagaliau galėsime nakvoti kempinge. Aišku, iki kurio likus 2 kilometrams mus klasiškai sulijo, Astė įlipo dar ir į balą, bet taip sakant, spirits were high. Kaip manai, gluminukai su alum čia tipo kombo ar ne kombo? Aš jau kad kombo. Bet tikrai smūgdo tas oras. Po ekstra 30 minučių batų džiovinimo saulėje, kitą dieną mus pasitiko vis statesnės įkalnės ir vokietis vardu Markas, kuris prigąsdino, kad kitą dieną mums teks bristi per šaltą vandenį iki juosmens su kuprine ant galvos. Na, o mes tą dieną dar kartą įsitikinom, kad kai akis lepina tokie vaizdai, užpilama 20 centų kava iš Maksimos tampa neįkainojama, o kišenėje sutrupėjęs formą pakeitęs šokoladukas būna vertas Michelino žvaigždės. Ir kvepia arklio. Nu, davai, leiskite.
Living on the riverside, taking it all in my stride. Living on the riverside, I'm taking life. Kilometrai perkopė pusiaukelę, o dūšia perkopė visą savo lengvumo ribas. Buvo taip gera tiesiog būti. You take what you want and I'll take the sunshine. Taip pat nežinau, per kokį tą vandenį brido Markas, nes mums vanduo siekia kelius, nors visgi sklando gandas, jog kažkam nepavyko pereiti sausam. Coffee. Vien tik ispaniškai kalbanti šeimininkė buvo didžioji išimtis, nes kas koks trečias žygiuojantis sveikindavosi vokiškai. Tad nenuostabu, kad su 3 vokiečiais susipažinome kelyje ir tęsėme savo kelionę toliau finišo link. Living on the riverside, taking it all in my stride. Living on the riverside, I'm taking life like a big long ride. 10 dieną labiausiai įsiminė dėl kelių dalykų. Pirma, kad prakeikėm šitą švyturį, kurio čia nesimato, nes jis nuo mūsų atrodo tolo labiau negu artėjo. Antra, kad Astė su didžiausia pusle ant piršto pasiekė kempingą ir dar sugebėjo suvaikštyti +5 km iki miesto centro ir atgal. Ir trečia, kad vakarą, kurį mažiausiai tikėjomės, apturėjome, kaip mus tenais patikino. Ultimate Sagres Experience. Po Sangrijos solaus priemaišom ir poros birpongų medžio, kitą rytą startavom vėlai ir kaip tyčia užtaikėm ant sunkiausios atkarpos. Todėl vėliau vyko intensyvios snikerių paieškos kišenėse paskutiniams kilometrams įveikti. Man nieko neskauda. Na, o paskutinė diena telefone sukrito iš šito ryto pusrytainio. Oh, no. Astės pleistro įtvaro dirbtuvių. Astė pasidarė savo. Pakelk pėdą savo. Aš nežinau, ar taip turi veikti. Šito kadro. Na, ir dialogo jau pasiekus Lagoso pakraštį. Dar liko kokie 4 kilai. Taip tai jau nėra jėgų.
Ar neįkė. 2 iš 10. 2 iš 10 jėgų atžvilgių. Liko. Aš pritariu. Žiauriai karšta. Nors jėgų jau nebeužteko mūsų finišui užfiksuoti, bet galvoj greit nugulė sentimentai. Vandenynui, rytiniams bomžpakiams, džiovinamoms kojinėms, naujiems draugams. Ir kirbėjo klausimas, kodėl, kai didžiąją laiko dalį veidą gairina vėjas, lietus išbando ar tavo batai yra tikrai waterproof, o pečius spaudžia kuprinė, grįžti labiausiai pailsėjęs. Aš šitas tai bus šūdas, bet... Tu ten Let's go, guys. Nice, Val. Let's get it. Come on. Yeah, again. 226 km sutirpo akise. Ir širdis negalėjo paleisti fakto, kad dėja, čia mūsų kelionė visgi baigėsi. Ir šitą kelią prisiminsime dar ilgai.